Sveiki! Šiandien laidoje kviečiu susipažinti su sėkmingiausios 2015 dainininkės istorija. Apie savo karjerą ir kliūtis jums atvirai papasakos Monika Linkytė. Tikrai nesuklystume, jei sėkmingiausią 2015 lietuvių atlikėją pavadintume Monika Linkytė. Juk būtent ši mergina atstovavo šalį Eurovizijos dainų konkurse, sukūrė ir atliko net keletą radijo stočių topus ir klausytojų širdis užkariavusių hitų, išleido metų albumų tituluotą kompaktinį diską ir daugiausiai apdovanojimų susišlavė 2015 muzikos asociacijos apdovanojimuose. Įrodos dabar sunku patikėti, kad ši mergina mokykloje nebuvo tokia ryški asmenybė. Ir muzika tuomet nebuvo vienintelis tikslas, nors kitus jaunuolius šio meno mokė vienas artimiausių Monikai šeimos narių mama. Planavau matyti, nežinau, mano visi dienoraščiai tie prašinėti tuo, kad labai noriu dainuoti ir noriu būti muzikoje. Mano mama muzikos mokytė, bet aš nelabai sieju savo mamos darbo su savo karjera, nes man atrodo, kad mes kiekvienas renkamės ir kiekvienas ateinam į šį gyvenimą su tam tikrais savo dalykais. Tai tiesiog aš džiaugiuosi, kad man taip gavosi ir tai yra tai, kas man labiausiai patinka – muzika. Aš kažkaip negalvoju apie tai, kad kiek ir kokia masė žmonių mane klausys. Aš tiesiog norėjau, kad atsirastų, kam patinka ir kas mėgaujasi mano dainavimu ir tiek. Pranašiškus žodžius apie savo karjerą Monika Linkytė viešai vieno TV talentų šou metu pasakė jau prieš 5 metų. Sakyk, kaip manai, ką veiksi po 5 metų? Aš tikiuosi, kad po 5 metų būsiu tokia garsi dainininkė kaip Rūta Ščiogolevaitė ir tada surengsiu savo solinį koncertą ir ten gros simfoninis orkestras ir pakviesiu jūs ten pasiklausyti mane. Ačiū, klausom. Nors daugeliui žinomų žmonių būtent televizija ir buvo tas žingsnis link populiarumo, žinomumo ir galimybių veikti tai, ką labiausiai nori, Monika Linkytė šio įvykio nesureikšmina. Nors būtent ten pasakyti žodžiai rodos po 5 metų išsipildė su kaupu. Aš nesiečiau tikriausiai šio projekto su savo kažkokiu labai dideliu šuoliu, kada mane visi pamatė, nes bent jau mano nuomonė visi mane pamatė praėjusiais metais labiausiai. Ir šie metai yra šuolis. 2015 metai yra šuolis. O kažkaip, aš niekada neturėjau kažkokio noro kažkam kažko parodyti, aš tiesiog norėjau dainuoti ir dalinti savo muziką, to noriu ir dabar. Dabar sunku patikėti, jog ši atlikėja niekada nestudijavo muzikos. Paradoksalu, jog studijas ji neseniai visgi krimto ir tai buvo teisė, o prieš tai ir dar viena visiškai su muzika nesusijusi specialybė. Tačiau ieškant savo kelio, jauniems žmonėms taip nutinka gana dažnai. Ir konservatyvus, vyresni, artimieji bei kartais jaunuolių pasirinkimus smerkiantys dėstytojai yra priversti tai suprasti. Buvau įstojęs visuomenės sveikatą, bet ten buvo labai trumpas laikotarpis, kai aš mokiau tą dalyką. Sakau, čia tiesiog per didelius savęs ieškojimus ir per didelius norus neįsiklausyti į save, o kažkaip labai klausytis kitų aplinkinių. Ir tiesiog dabar žinau, kad geriausias patarėjas esi tik tu pat savo. Kai tu darai, kas tau labiausiai patinka, tai tiesiog tie apdovanojimai, aš šiaip jų iš esmės nelabai sureikšminu. Kad tu turi statulėlę, tai čia dar tavo gyvenimas ir tavo karjera tikrai gali daug kur keistis ir labai kisti. Ir man atrodo, kad tie žmonės, kurie tiesiog nori išgarsėti ir tiesiog nori būti žymus, kad apie jos rašytų ir jos fotografuotų visi, man atrodo, kad jie niekada ir nepasieks šito tikslo, nes tai yra labai bereikšmis dalykas. Bet tada, kai tu savo muziką ar savo dainavimu kažką transliuoji ir turi kažkokią žinutę, tik tada tu pasieki klausytoją. Tai man atrodo, kad tai yra svarbu, o ne kažkoks ten kelias ir norėjimas, nežinau, būt matomu, žinomu. Man atrodo, kad muzika yra toks dalykas, kurio nereikia, nu, tas pačias žinias, kurias bent jau Lietuvoje tu gali gauti, tu jas praktiką gali įgyti. Bet aš iš tiesų labai norėčiau labiau išmanyti šitą amatą, tą tokią teorinę prasme, nes kol kas tik tai praktiškai apie viską daugmaž suprantu ir žinau.
Bet šiuo metu užtenka, kaip bus vėliau, nežinau. Teisės studijas rinkausi dėl to, kad visą gyvenimą man buvo į galvą kalama, kad reikia šalia muzikos turėti ir specialybę, kuri tave išmaitintų ir taip toliau. Bet aš manau, kad tėvai pagaliau suprato, kad muzika yra mano kelias ir kad aš negaliu savęs kažkaip dalinti, nes kai dalini, tai kažkaip ir pavyksta taip dalybiškai. Nu, nei ten, nei ten. Kažkokia nesąmonė tokia. Bet nu, kažkaip kiekvienas taigi pagal save renkas. Aš manau, kad galbūt man tikrai reikia diplomo, nes jau, kaip ir minėjau kažkada, kažkuriam interviu, jog yra 1% žmonių ir man yra tekę su tokiais žmonėms susipažinti, kurie iš savęs yra beproto protingi. Jie yra beproto apsiskaitę ir ten šiaip netai baigia mokyklas, 12 klases savo, bet iš savęs transliuoja tokią inteligenciją ir tokį išprusimo lygį, kur tikriausiai didžiai Lietuvos daliai reikėtų mokytis iš to, nors ir su universitetiniais įvairiais išsilavinimais. Bet aš nelaikau savęs įeinančiai tą procentą vieną. Ir manau, kad išsilavinimas yra labai svarbus man. Tik dabar labai didelis klausimas, ar teisė, ar muzika. Aš manau, kad mes kiekvieną žinom iš tikrųjų, ko mes norim. Ir kaip Aristotelis, man atrodo, yra pasakęs, jog valstybė būtų tobula tada, kai mes kiekvienas darytume tai, kas mums yra skirta. Bet kadangi taip nėra, tai mes kažkur nuklystam vis. Ir tas toks atsiranda savo darbo nemylėjimas, toks kažkoks tada ir pyktis, man atrodo. Nes šią savaitę susidūrau su tokia situacija, kai draugė nuvežė į ligoninę ir tam priimamajam sėdi moteris, kuri nu, tikrai žiauri nemėgsta matyti tai, ką daro. Pikta visa susiraukus, vos ten atrodo žodis litas. Tai nu, kažkaip man tai pasirodė kažkaip net gaila jos. Nu, sėdi žmogus ir piktas visas, toks nemyli nei tai, ką daro, nei ten, kur yra. Ir pagalvojau, kad aš labai esu laiminga, kad aš radau tai, kas man patinka ir ten, kur aš esu. Ir tada jo, prisiminiau vėl tą frazę ir tą pasakymą Aristotelio. Ir prisiminiau pati save, kai ieškojau vis ir rinkau tą informaciją iš aplinkinių. Kas patarė man ir tada tikrai pagalvojau, kad vienintelis dalykas, tai reikia klausyti savęs. Ryškiausiose 2015 muzikos asociacijos apdovanojimuose Monika Linkytė triumfavo metų atlikėjos, metų albumo ir metų kūrinio nominacijose. Visgi kartu su didžiuliu pripažinimu visuomet atplaukia banga ir tam prieštaraujančių nuomonių. Ir nepaisant to, jog pripažinimas yra profesionalų ir klausytojų įvertinimas, kritika yra stiprus išbandymas, kurį yra priverstas atlaikyti ko ne kiekvienas žinomas atlikėjas. Tos dvi nuomonės visą laiką egzistuoja ir visą laiką egzistuos, reikia su tuo susitaikyti galbūt. O šiandien man buvo labai didelė garbė, nes po laidos Labam ryte sutikau Kaušpėdą iš grupės Antis. Ir jis nusižipsojo ir paklausė manęs, kaip man seka su to šlove susidoroti. O kadangi visko tiek daug įvykė, kažkaip sakau, skaudžiai. Ir jis man davė labai gerą patarimą, ne patarimą, tiesiog pasakė, jog šlovė visą laiką yra labai sunki. Ir vienintelis dalykas, ką tu gali daryti, tai kažkaip iškelt galvą, eiti į priekį. Ir nepamest savęs visoj tai mėsmalį, tam tokiam kažkokiam purve. Ir viskas, tai vienintelis dalykas, ką tu gali daryti. Tai aš nemanau, kad žinomumas yra pagrindinis tikslas. Pagrindinis tikslas yra savo muzikos davimas kitiem. O gal kažkas ir gyvena su kitokiais tikslais, man atrodo, bet aš manau, kad tai yra labai trumpalaikis dėmesys ir trumpalaikis kažkoks toks sudomėjimas tavim. Bet jeigu tu eini ir tu nori savo muziką duoti kitiem, man atrodo, kad tai yra amžina, o ne kažkoks
fotografai ir viršeliai kažkokie. Tris daugelio Lietuvos muzikos kūrėjų ir atlikėjų išsvajotus apdovanojimus susišlavusi Monika sako, jog jos namus puošia ne visos mama apdovanojimų statulėlės. Juk tam, kad taptum stipresnis, reikia padėti silpnesniems. Vienas iš daugelio tokių Monikos pavyzdžių apdovanojimas padedantis veikti vaikui. Aš, pavyzdžiui, padovanojau vieną statulėlę berniukui, kuris sunkiai sirgo ir dabar po truputį sveiksta. Tai kažkaip nesusistačiau tų statulėlių, nepasidariau altoriaus savo šventojo, dėl ko, į kurį melsčiaus. Vienas ryškiausių įvykių merginos karjeroje pernai vienoje vykęs Eurovizijos konkursas, kuriam pasiruošti reikėjo daugybės valandų ir pastangų. Ir nors surengti pasirodymą Eurovizijos scenoje buvo labai smagu, Monika Linkytė teigė, jog po jo būtina pertraukėlė. Ten visų pirma technikos ir techninio personalo yra žymiai daugiau ir Lietuvoje net nebūtų, man atrodo, tikslo surengti tokio didžio koncertą, nes nei žiūrovų yra pakankamai, ten jau tiesiog visai kitas mastas renginio. Bet techninis personalas ir ta techninė visa pusė, tai ten labai labai stipri ir tikrai buvo labai smagu pabūti vidui. Man tai šiek tiek noris atsikvėpti, nes 6 metus dalyvavus ir 6 metais išvažiavus, man atrodo, kad aš turiu dabar tikrai pakankamai muzikinių užduočių sau, kurios nebūtinai yra susijusios su Eurovizija. Ir šiaip aš manau, kad man Eurovizija nėra kažkoks pasaulio ir gyvenimo tikslas, kurį turėčiau kartuoti ir kartuoti. Kažkaip buvo, labai buvo smagu, labai norėjau ten pabūti, bet jau pabuvau. Tai nežinau, noris kažkaip, kad ir kitose vietose save išbandyti, noris daugiau pagroti, kad ir su gyva grupė pavažinėti po Lietuvą. Man atrodo, mes kiekvieną save turim analizuoti, nesėdėti ir galvoti, ką jis blogai daro, o ką šitas blogai daro, nes tada jau, čia, man atrodo, ir yra pagrindinė bėda Lietuvoje, kad mes visi labai mėgstam galvoti, ką kiti blogai daro, o ką mes blogai darom, tai kažkaip į save sunku pasižiūrėti. Tai aš kažkaip stengiuosi pradėti nuo savęs ir kitų neliesti, nes kai kiti norės kažko paklausti manęs, tai ateis ir paklaus. Bet Eurovizija buvo vienas reikšmingiausių, man atrodo, dalykų tokių nutikusių mano karjerai ir buvo labai smagu pabūti ten, pažiūrėti, kaip viskas vyksta iš vidaus, susipažinti su visu tuo tokiu šurmuliu dideliu vienai. Ir nežinau, man tai kažkaip paliko labai gerą įspūdį. Ir kai vyksta koks koncertas ir tokie stiprus, dideli renginiai, dabar visada prisimenu, kaip mum jausinės per Euroviziją užlipus ant scenos, sakydavo tokia moteris, don't forget to enjoy. Tai labai noris nepamiršti to pasigerėjimo esant ant scenos ir pasimta džiaugsmą, kuris yra kadimuoj. Šiuo metu atlikėja jau yra sudalyvavusi daugelio dainininkų išsvajotoje Eurovizijoje, įvertinta muzikos asociacijos metų apdovanojimuose, koncertuoja didžiuliame ture po Lietuvą ir būtent dabar vykdomus darbus vadina svarbiausiais. Aš kol kas dabar žiūriu labai arti. Mes su grupe važinėjom po Lietuvą šiuo metu. Ir yra labai kažkaip dėl to smagu, nes galim dalinti su žmonėmis savo muziką. O manęs laukia vienas šiaip per visą mano karjerą laukiamiausių koncertų. Kotrynos bažnyčioje Vilniuje kovo 4 dieną su styginių kvintetu. Tai aš kažkaip noriu pirma tos mažus dalykus įgyvendinti 100%, o tada galėsiu kažkaip spręsti, kas toliau. Man atrodo, kad nereikia per daug galvoti, nes tai kas yra duota, tas yra duota. Prieš 5 metų TV scenoje pasirodžiusi atlikėja kalbėjo apie svajonę sudainuoti kartu su simfoniniu orkestru. Iš dalies jai tai jau pavyko. Tačiau kaip ir daugeliui atlikėjų, Monikai gyva muzika svarbi ir kituose koncertuose. Tad kur tik yra galimybė, Monika Linkytė lydi muzikantų grupę. Jo, simfoninis orkestras gal per didelė svajonė, bet iš tiesų gruodžio mėnesį turėjau koncertą. Mane ir Vaida buvo pasikvietęs Lietuvos simfoninis orkestras su jais kartu programą atlikti, tai ir tai buvo tikrai beproto gražu, beproto man pačiai patiko tas koncertas.
Ir kažkaip taip viskas išsivystė, kai pradėjom galvoti apie Kotrynos bažnyčią ir apie Kotrynoj vyksantį koncertą. Sudėliojom taip, kad visai būtų gal gerai pasikviesti styginių kvintetą. Taip ir įvyko. Gyvas toks atlikimas, jis yra labai svarbus man. Ir aš labai džiaugiuosi, kad ir atvažiavau čia į Panevėžį. Aš esu ne viena, o šalia manęs yra mano grupė. Mes grojam, šalia manęs yra būgnai, gitara, bosinė gitara, klavišai. Tai grojam gyvai. Visada stengiasi, kad taip ir būtų, kai manoma. Kad lydėtų gyva muzika būtent. Taip, aš manau, kad tai yra labai svarbu. Nes aš manau, kad pats metas žmonėm atskirti, kas yra gyva, kas yra ne. Ir tos žiopčiančios žuvytės kažkaip gal jau tiesiog vakar diena, reikia žiūrėti į rytojų. Visgi Monika pripažįsta, jog pramogų pasaulis yra sudėtingas, ypač jautriem žmonėms. Tačiau ir su juo įmanoma susigyventi. Tai reikia surasti savo tinkamiausią būdą, kaip. Kaip jau ir sakiau jums, Kaušpėda labai teisingai pasakė, kad reikia šiek tiek pakelt galvą aukštyn ir neprarasti savęs. Aš nežinau. Tiesiog po tiek laiko galbūt suprantu, ką reiškia, kai anksčiau sakydavo man, jog pramogų pasaulį nelabai rasi tikrų draugų. Bet aš jų ir nelabai ieškoju. Aš turiu šalia savęs stiprius žmonės, turiu kelis labai savo reikšmingus žmonės, kurie tiesiog padeda nepasimiršti, kas aš tokia ir kodėl aš čia. Ai, aš tai su komentaru tai nesistengiu net skaityti, aš gal per silpna dar juos skaityti, nes tiesiog užsipliekčiau, manau, kad ir norėčiau atkirsti jiem, tai bet labai gaila savo energiją įkvot kažkam aiškinti apie gyvenimo tiesas, nes kai tai pagalvoja, tai matyt, Nijolė Oželytė labai teisingai yra pasakius, kad nuomonė yra nežinojimo faktorius. Tai kai tu žinai, tai tu žinai ir tu niekam neaiškini. Ir mes kiekvienas labai skirtingai matyt matom, nes kai aš žiūriu tiesiai ir matau ir medį, ir dangų, ir po apačią žemę, ir galiu dar įsivaizduoti, kas už to medžio, ten tekantų per ir nežinau, bet ką. Tai galbūt kažkas, kas žiūri tiesiai, mato tik medį ir tik medį. Tai labai skirtingai mes vienas kitą matom, labai skirtingai mes šiaip gyvenom iš esmės. Kažkam reikia labai daug knygų, kažkam jų iš vis nereikia. O tas, kas nelabai skaito knygų, tas šiaip neplečia savo požiūrį ir tu jam neįaiškinsi dalykų, kuriuos tu galbūt supranti. Tai aš šitos komentarus taip ir, sakau, aš stengiuosi jų neskaityti, stengiuosi juos nereaguoti. O kas iš aplinkos, iš muzikanto aplinkos šneka, tai pašnekės ir praeis. Man tai kažkaip tiesiog, aš manau, kad tie, kas sakė, jog labai nenorėtų pasiimti apdovanojimą ir kad jų niekada nelaimės, tai kitais metais, jeigu taip atsitiktų ir jie visgi laimėtų, iškeltą galvą eitų ir atsiimtų tos apdovanojimus, nes kaip aš jau esu sakęs, nemanau, kad būti įvertintam yra gėda. Kiekvienas kūrėjas savo kūrinį kuria vis kitaip. Monika Linkytė savo dainų kūrimą taip pat vadina keistu. Tačiau apie jau gimusius kūrinius atlikėja visada stengiasi išgirsti daugiau patirties turinčių kolegų nuomonės, kuriems yra labai dėkinga už patarimus. Mano kūrybinis procesas dainų net nepaaiškinamai keista turi strategiją. Iš tiesų, pirmą savo dainą, kurią aš parodžiau, tai buvo Skęstu ir aš atsinešiau pas Leoną. Ir kažkaip mes kartu tada darėm, gimdėm šitą kūrinį. Ir aš tiesiog turėjau melodiją ir turėjau žodžius, o jis padarė visą aranžuotę. Po to albumo visos dainos mes su Leonu jas kažkaip lipinom. Tada jas išgirdo Justė ir atėjo į mūsų komandą, prisijungė. Daug ką keitė, daug ką siūlė pakeisti ir mes kažkaip labai tai priėmėm jos nuomonę, nes bent jau aš manau, kad tai yra labai svarbi, labai svarbu priimti jos nuomonę, nes bent jau man atrodo, kad jis yra geriausia kol kas Lietuvoj. O kaip vyks toliau, tai aš nelabai galiu pasakyti, nes aš dabar po tokio susipažinimo aktyvaus su kūryba pati pradėjau rašyti dainas.
rašyti tekstus, rašyti melodijas ir pati galbūt girdėti daug ką savy, kaip aš noriu jas įgyvendinti ir kaip aš noriu jas realizuoti. Bet kol kas dar nelabai sėdėjau su kažkokiais produceriais prie tų dainų. Tiesiog manau, kad ateis laikas ir kai bus laisvo laiko, daugiau galėsim jau kalbėti apie tą mano kūrybą kažkokią. Nes šiuo metu tai mes važinėjom po Lietuvą ir dar sėdėti studijoje būtų, man atrodo, per daug sudėtinga man, nes noris ir pailsėti kažkada. Monika Linkytė teigia, jog ir jos kelias buvo pakankamai nelengvas, tačiau turintiems tikslą, mergina linkis stengtis peržengti sunkią pradžią, kuri ištinka kone visus siekiančius įgyvendinti naują idėją. Tuomet ypač svarbu žinoti, kodėl siekia savo tikslo, o nenustoti stengtis ypač padeda palaikantis aplinkiniai žmonės. Daugelis tiesiog prisibijo viso to darbo. Ir daug kas pamiršta ir palieka ir pameta. Ir darbas nėra vien ta veikla, kurią tu lavini kažkokią savo vokalą, man atrodo, subtilybės, bet darbas yra labai didelis ir su savo asmenybė, kai tave tam keli visam karjeros dažnai būna taip, kad pradžioj tu eini vieną žingsnį į priekį, bet tave atmuša du žingsnius atgal. Ir tu vėl eini į priekį ir tave vėl atmuša atgal. Tai va, čia yra didysis darbas su savim pačiu, kai tu kažkaip nepasiduodi ir vis tiek eini į priekį. Tai va, man atrodo, kad daugelis prisibijo to ir išsigasta. Tarkim, Lietuvos balse, kai dalyvavau, tai iš savo per didelės meilės Donato muzikai, pasirinkus jo komandą, po to prasidėjo visokias kalbos, kad aš ten sustrategavau ir taip toliau. Ant to prasme, tai buvo antiek nelogiškos kalbos, kad jeigu aš būčiau apie tai galvojus, nu, tai tikrai būtų logiška, kad būčiau specialiai ėjimus kita komanda, kad tik, o Dieve, nieks nekalbėtų apie tai, kaip čia mane prastumė. Ir tu atrodo, eini į priekį, atrodo tabulėjai, bet tada prasideda visoks kažkoks tokie dumblo kelimas ir nu, tikrai tave atmuša atgal, bet tada kažkaip nepasiduoti. Tikrai buvo momentų, kai galvojau, kad kam aš čia šiaip dienuoju, nes čia niekam neįdomu. Bet tada atsirado žmonių, kurie kažkaip sustiprino mane pačią ir manim tikėjo net labiau negu aš pati savim ir įkvėpė ir kažkaip papurtė ir tai leido eiti tolyn. Pasak Monikos, ji yra dėkinga likimui, jog turi savo gerbėjų auditoriją. Būtent dėl šių žmonių atlikėja pažada kurti ir stengtis dar labiau tobulėti ateityje. O šios pastangos toli gražu nėra paprasti susibėgimai vakarais, nes kai kurie Monikos Linkytės grupės muzikantai į repeticijas keliauja kone per visą Lietuvą. Jeigu kalbant apie šį momentą, kai mes ruošiamės turui, tai mes su grupės stengiamės, kadangi aš susirinkau žmonės ne vien iš Vilniaus, tai yra būgnininkas ir gitaristas, kurie gyvena Klaipėdai. Tai tas toks repeticijų grafikas būna tada, kai ir jie gali, ir mes galim, esantis Vilniui, jie dažniausiai atvažiuoja ir mes ten, nežinau, savaitę prieš turą pasidarom kokią 2 dienų repeticijas. Ir tai būna ten nuo ryto iki vakaro parepetuoji porą dienų. Bet, nežinau, tas, jeigu kažkas ateina į galvą ir kažkas nori pakurti, tai momentaliai tai ateina. Nu, aš neatsisėdu prie pirmą ir negalvoju, dabar Monika sukur kokią nors dainą. Būtų geriau, kad būtų liūdna šį kartą. Nu, tai ateina savaime ir tu tiesiog ateini, kai jau jauti iš savęs, kad kažką nori pasakyti ir pasišnekėti su to pianinu, tai atsisėdi ir pasišneki. Jo, nu, sakau, turi pajaust, kada nori pasišnekėti muziką. Bet mano dienoje labai būna daug laiko praleista ir su jau draugais tapusiais žmonėm, kurie guli onkologiniam skyriui. Kažkaip stengiasi, jeigu reikia padėti ir tokiai Jevai Krivickaitei, nes ji labai gera mano draugė. Tai ir su jie būna visokių ten netikėtų dienai įvykių, tai kažkaip nežinau, va taip ir gyvenu. Tokia buvo atlikėjos Monikos Linkytės sėkmės istorija. Daugiau naujienų ne tik laidoje, bet ir mūsų Facebook puslapyje. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.